Šiandien yra savaitgalis, kovo 8 diena ir vėl į kelionę. Taigi tęsiame pradėtą pažintį su senoviniais automobiliais ir ne tik. Atvykome į poilsio kompleksą Mikelis ir šį kompleksą sudaro šiuolaikiškas 4 žvaigždučių viešbutis, taip pat yra restoranas, na ir žinoma 2 muziejai - automobilių muziejus, senovinių automobilių muziejus ir taip pat nedidelis tiesa, tačiau etnografinis muziejus po atviru dangumi Žemdirbių sodyba. Taigi, pirmiausia, einame į uždarą angarą, kuris matyti priekyje ir tikimės ten pamatyti daugybę įvairių senovinių automobilių, o taip pat ir žemdirbystėje naudotos įvairios technikos. Na, tikrai bus įdomu. Šiandien tikrai yra puikus oras, daugiau nei 12 laipsnių šilumos, na, tikra pavasariška diena. Na, jau iš tolo matyti 14 egzempliorių technikos, būtent senovinių traktorių. Na ir ši ekspozicija yra lauke prie pat angaro. Na ir dešinėje pirmiausia matome įdomų modelį Porsche Diesel 219 modelis, traktorius varomas 2 cilindrų oro aušinamų dizelinių variklių ir jo gale galiniams ratams perduodama per 2 diapazonų mechaninę pavarų dėžę. Na ir kiek toliau matome taip pat 2 sovietinius traktorius, vienas iš jų traktorius Belarus. Na, kitoje pusėje taip pat matome keletą įdomių senovinių egzempliorių, kurie taip pat yra čia sustatyti ir juos galima apžiūrėti. Na, gana įdomus egzempliorius paminėsime Lanz Bulldog D7500. Taip pat yra įdomus traktorius, buvo įdomus traktorius, sukurtas kasdieniniam darbui ūkyje. Turi 2 varančių ratų sistemą ir rankinį vairo mechanizmą. Na, einame į angarą. Čia tikrai, kaip matome, gausu įvairiausių senovinių automobilių, daugiausia lengvieji automobiliai. Na, taip pat yra motociklų, traktorių ir kitokios įvairios technikos. Vėlgi, kaip matome, kolekcija išties gausi. Išsamiam susipažinimui tikrai reikia nemažai laiko. Na, reikia pasakyti, kad automobilių muziejaus ekspozicijos pristato 20 amžiaus pradžios automobilius. Galima apžiūrėti bene didžiausią Baltijos šalyse traktorių kolekciją, taip pat lengvųjų automobilių, sunkvežimių, specialiųjų transporto priemonių kolekciją. Na ir eksponuojama daugiau nei 100 įvairios technikos vienetų. Gana įdomus tarp senųjų eksponatų yra 1916 metais Didžiojoje Britanijoje pagamintas sunkvežimis Albion A10, naudotas Latvijos kariuomenės 20-ojo amžiaus 3-ame dešimtmetyje. Taigi šiandien yra kovo 8 diena ir vėlgi keliaujame. Iš esmės tęsiame
panašią kelionę, panašų ciklą. Lankomės dar viename muziejuje, automobilių muziejuje, senų automobilių ir taip pat žemės ūkio technikos, traktorių muziejuje, kuris yra taip pat netoli Bauskės, būtent Uzvaroje, apie 10 km nuo Bauskės. Ir iš esmės yra tos, galima sakyti, Bauskės muziejaus subfilialas. Čia tikrai taip pat gausu įvairių automobilių, matom tiek užsieninių, tiek buvusių sovietinių ir tikrai labai puikia aplinka ir visas yra taip pat ne tik muziejus, bet ir visas laisvalaikio ir poilsio kompleksas, įskaitant restoranus, viešbučius, tikrai labai įdomi ir puikia vieta, apžiūrėsime, aplankysime ir šį bei tą papasakosime. Kol apžiūrinėjame automobilius, pravartu šį bei tą papasakoti apie šią vietovę. Neretai šis muziejus vadinamas Uzvaros muziejumi, kitaip dar žinomas kaip Mikelis poilsio kompleksas. Uzvara tai buvo tarybinių laikų Latvijos kolchozas, kuris veikė Bauskės apylinkėse. Kolchozo valdžia jau 20-ojo amžiaus 8-ajame dešimtmetyje suprato, kad kažkaip reikia saugoti savo krašto techninį istorinį paveldą, ir pradėjo iš esmės realius darbus. Buvo pradėta rinkti traktoriai bei žemės ūkio technika iš apylinkių, ir vėliau palaipsniui žemės ūkio technikos kaupimas peraugo į sunkvežimius ir galiausiai į lengvuosius automobilius bei motociklus. Informacinė medžiaga leidžia sakyti, kad žemės ūkio traktorių ekspozicija yra didžiausia Baltijos šalyse, kaip jau minėjome, taip bent jau parašyta informacinėse lankstinukuose. Ir čia, kaip jau minėjome, eksponuojami įvairūs traktoriai, pavyzdžiui, jau matėme būtent tokie gana įdomus modeliai kaip Fordson DT 2054, MTZ, Case, John Deere, Lance Bulldog, Henomag, ir daugelis kitų. Reikia pasakyti, kad muziejus yra privatus. Atskirai galima paminėti Mercedes-Benz 4500 sunkiasvorį automobilį. Jis buvo gaminamas 1939–1944 metais Daimler-Benz gamykloje, vėliau Saurer įmonėje. Automobilis buvo sunkvežimis su ilgu kėbulu ir buvo iš esmės gaminamas kaip visais ratais varomas automobilis. Įdomu tai, kad Antrojo pasaulinio karo metais Vokietijos Wehrmachtas būtent naudojo šį automobilį su šarvuotomis kabinomis. Čia taip pat gana gausi sovietinių automobilių kolekcija. Žinoma, ką sovietiniam žmogui reiškia lengvasis automobilis, gali suprasti tik šį istorijos laikotarpį užfiksavę žmonės. Dauguma, kurie norėjo turėti transporto priemonių asmeniniam naudojimui, tokį automobilį galėjo įsigyti tik po Sovietų Sąjungos žlugimo. Galima paminėti, kad pokario laikotarpiu aukščiausio rango sovietų partijos vadovybė, įskaitant net Staliną, tiek darbo, tiek asmeninėms kelionėms naudojo elitinės klasės amerikietiškus automobilius, kuriuos gamino kompanija Packard Motor Car Company.
Sovietiniai vadovai ir žinoma Stalinas suprato, kad nors įranga buvo puiki, tačiau amerikietiška, todėl norėjo savų. Buvo pradėta kopijuoti užsieninius automobilius, nes ambicijos neleido naudotis užsieniniais automobiliais. Įdomu taip pat paminėti, kad uzvara latviškai reiškia pergalę. Tai tiesiog buvusi sovietinė gyvenvietė, tačiau būtent ši privati automobilių kolekcija, šis muziejus šią Latvijos vietovę daro iš tikrųjų patrauklę. Na, kaip jau minėjome, maždaug 1980 metais buvusio kolūkio pirmininkas sugalvojo, kad reikia veikti kažką įdomesnio ir prasmingesnio, o ne tik pjauti ir sėti. Na ir taip atsirado idėja, kad reikia surinkti žiemgališkąją sodybą, įkurti buities muziejų. Na ir šią sodybą dabar būtent prižiūri minėtas ūkininkas ir taip pat kartu ekspozicijos savininkas. Įdomiausia tai, kad apžiūrėdami kolekciją galima aiškiai matyti, kokią technologijų bedugnę skyrė sovietinę techniką ir, pavyzdžiui, prieškarinę Vokietiją. Tarkim, 1938 Hanomag traktorius, grakštus su visais purvasaugiais, padangomis. O jeigu palygintume, pavyzdžiui, 1953 stalininį Universal traktorių, tai tik iš esmės metalo gabalas, tik geležinis skeletas, vargu ar geresnis už du normalius lietuviškus arklius. Tačiau juk sovietinė ideologija tęsiasi ir šiandien. Juk svarbiausia, kad tai neturintis analogų pasaulyje egzemplioriai. Tai tikrai rusiškoji pseudofilosofija. Kaip jau minėjome, šiuo metu muziejaus ekspozicija sudaro tikrai daugiau kaip 100 įvairių technikos egzempliorių. Žinoma, kolekcija palaipsniui yra pildoma. Na ir dar kas visiškai įdomu, kad tai išties efektyvi investicija, nes, kaip sakoma, šitie automobiliai net rūdydami brangsta. Kaip jau sakėme, muziejus tikrai reikšmingas istoriniu požiūriu, galima kur kas aiškiau suprasti technologijų raidą, technologinius įvairių šalių pasiekimus ir sprendimus. Na ir šiuo požiūriu tai tikrai gana unikalus muziejus, pirmiausia edukaciniu požiūriu. Na, tokiuose muziejuose tikrai galima pamatyti unikalius automobilius, kurių daugiau niekur kitur nepamatysime. Ankstesnėme videoje, pavyzdžiui, pristatėme Rygos automobilių muziejaus ekspoziciją ir, pavyzdžiui, būtent čia eksponuojamas vienas iš 2 pasaulyje esančių Auto Union CD automobilių. Tik 2 tokie automobiliai pasaulyje. Na, taip pat galima pamatyti automobilius pagamintus, kaip jau minėjome, Sovietų Sąjungoje. Kitur tokių automobilių taip pat būtų kur kas sunkiau pamatyti.
Kitas įdomus dalykas yra tas, kad tokiuose muziejuose galima pamatyti automobilius ar motociklus ar kitokią techniką, kurie išlikę asmeninėse prisiminimuose. Ypač tai liečia vyresnės kartos žmonės. Kita vertus, tikrai yra reikšminga ir edukacija. Būtent muziejuose taip pat galima sužinoti įdomių motorinių transporto priemonių atsiradimo istorijų ir kitos įdomios reikšmingos informacijos. Apžiūrime toliau esančią žemdirbio sodybą arba latviškai Zemniekų setą. Ši sodyba atsirado maždaug 20-ojo amžiaus 8-ajame dešimtmetyje pagal buvusio ūkio, kuris buvo sugriautas per karą, pavyzdį. Ir ši etnografinė sodyba tai yra gyvenamasis namas, jauja, 2 klėtis, tvartas ir žinoma kalvė. Pastatuose yra baldų, indų, drabužių ir žemdirbių bei kaimo amatininkų įvairių įrankių, su kuriais buvo dirbama Žiemgaloje 20-ojo amžiaus pirmoje pusėje. Verta pasakyti, kad šis kompleksas yra Žiemgaloje arba latviškai Ziemgalė. Būtent Žiemgala tai yra istorinė sritis dabartinėje Latvijoje ir Lietuvoje. Taip pat tai vienas iš 4 ar 5 dabartinės Latvijos istorinių etnografinių regionų. Kaip žinia, didžiausias miestas Latvijos Žiemgaloje yra Jelgava, lietuvių anksčiau vadintas Mintauja. O didžiausias miestas senosios gentinės Žiemgalos lietuviškoje dalyje yra Joniškis. Taip pat reikia pasakyti, kad maždaug iki 4 amžiaus pabaigos žiemgaliai arba archeologiniai sakoma žemaičiai, sėliai ir latgaliai priklausė vienai kultūriniai sričiai. Šis muziejus dar kartą mums primena, kas mes esame. Taigi, kas mes, gyvenantis Lietuvoje ir Latvijoje. Mes baltai, o tik paskui jau latviai, lietuviai, vėliau Lietuvos ar Latvijos valstybių piliečiai, europiečiai ar pasaulio piliečiai ir jokių būdų ne kitaip. Pirmiausia, matome gyvenamąjį namą, einame jį apžiūrėti, bent jau iš išorės. Šiek tiek gaila, bet vidaus ekspozicijos nepavyko apžiūrėti, tačiau bet kuriuo atveju galima geriau suprasti senovės latvių ir lietuvių gyvenimą. Tokio tipo kaimo gyvenamiesiems namams būdingi stačiakampio plano pastatai su aukštais dvišlaičiais šiaudiniais arba iš skiedrų padarytais stogais, dengtais stogais. Kitas įdomus tradicinis pastatas tai klėtis, būtent pastatas javams bei drabužių atsargoms laikyti ir taip pat miegoti.
Dažniausiai būdavo statoma be pamatų arba ant kampuose padėtų akmenų ąžuolinių trinkų. Stogas dažniausiai būna gegrinės konstrukcijos ir dvišlaitis. Kitas būtinas pastatas tokioje sodyboje yra vadinamasis klojimas. Tai yra pastatas javams kulti ir laikyti. Na, taip pat skirtas grūdų derliui saugoti, perdirbti, ypač atskirti, kaip sakėme, grūdus nuo lukštų ir šiaudų. Na ir tokie klojimai buvo kaimo gyvenimo pagrindas, ypač viduramžių laikotarpiu, ir buvo būtini nuimto derliaus saugojimui. Na, paprastai klojimas yra gana didelis stačiakampio formos pastatas su aukštu stogu, dažnai dengtas šiaudais arba čerpėmis. Sienos buvo statomas iš vietinių medžiagų, pavyzdžiui, medienos, akmens arba plytų. Žinoma, tokioje sodyboje buvo būtinas ir tvartas, būtent senojo Latvijos kaimo tvartas, taip pat, aišku, tipiškas ir Lietuvoje. Būtent tai Latvijos vakarų regionuose vadintas kūtė. Ir toks tvartas buvo iš esmės patalpų kompleksas, neretai jungęs iki 12 atskiros paskirties patalpų. Na, ir tokiose patalpose buvo laikomi naminiai galvijai. Na, apžiūrėję muziejų, visą minėtą kompleksą, trumpam užsukame į Uzvarą. Taigi, apžiūrėjome senų automobilių muziejų, būtent Mikelis LV centrą. Tai yra kompleksas, ne tik muziejus, yra paroda senųjų automobilių, žemės ūkio technikos senovinės. Tikrai įdomi vieta ir tikrai verta aplankyti. Na, taip pat yra viešbutis, yra etnografinė sodyba. Žodžiu, tikrai verta. Na ir dabar jau apžiūrėję, stabtelėjome trumpai Uzvaroje. Uzvara yra nedidelis, kaimas netoli Bauskės, apie 12 km nuo Bauskės ir tik 2,5 km nuo Lietuvos sienos, taip kad yra mūsų tikri kaimynai. Na ir kaimas yra dešiniajame Mūšos upės krante. Taip kad tikrai verta apsilankyti ir verta apžiūrėti.